pirmas kibimas. Va taip mane kolega žadina iš palapinės. Taip. Su staigmenom iš Gundau. palapinės. Gundau eiti iš ryto pažvejoti. Nu super. Kimba. Kur plūdė. Ką aš galiu pasakyti, kolega mane iš ryto labai stebina, štai jeigu. Va, tai čia toks va kažkaip tai kavytę susitaisėm. O, laimingas, sėdi visas patenkintas, kaip sakant. Biškį naktį lietaus gavom, kaip sakant, aš savo rūbus skalbiu nuo pirmos dienos, ne? Nu, tai nuo pirmos dienos kaip skalbiu, kaip sakant, sakau, va čia nakčiai pasidžiausiu, tak apdėjo. Tai va, viskas ok pas mumis, nuotaikytė gera, barzda užaugusi. Tai va, koks motyvacijos jūsų laipsnis šiandien? Nuo 1 iki 10. 10. 10, super! Mano irgi 10. Nes varysim šiandien, pavarysim. A pagalvojot, kad mūsų jau ekspedicijos, Finišas. nu kaip, dar ne finišas, Jau artėja. artėja. Jau artėja. mes suprantam, kad tikrai pasieksim. Galim pasiekti, visko prieki dar gali būti, visko prieki gali būti, bet Nenusimuškit motivaciją. ne, tai motyvacija yra išlikusi, viskas fainai, tai čia kaip čia viskas ok, vat, ir žuvį šiandien pagavau, vat, irgi ryte, aš šito nereikėjo sakyti. Šiandien netgi pirštai lengviau lankstus negu vakar, tai jau yra plius. Jo, įtariu irklą suimsiu. Rankos švelnios, nugludintos nuo irklo. Nu yra pasakotas. Dar Tai va. saulė, jeigu valenda, tai oi, Lenda. važiuojam. Puikiai. Plaukiam. Tik Plaukiam į Nemuną. Nida. Į Nemuną, Ai. į Nemuną, kolega. Į Nemuną, ne į Nemuną. Jo, oi. Na, pagalvom, kad reikia bulkytės biškį pasidalinti su antytėm. Nieko jos nebijo. Biškį va pamaitinsim. O, mažytis koks atplaukia. Prašom. Nu, tai nežinau, o čia taip jau labai galima. Bet ne, tai vienu žodžiu beveik iš rankų ima, tai man jau pavojus, ateik gelbėt mane. Ne, bijau, man įgnyps. Oho. Neryk, apžorą, kitai duok. Mažylį, žiūrėk tau, o. Ui, tu, mažiukas irgi gajus. O. Mazgi. Panėrė. Nu gerai. Atlaisvinkite šliužą, jeigu galite. Šliužą. Nu gali lipti ir pasitraukti man iš kelio. Tai bent baidarę bent patrauk, man tai nereikia, tai lipti. Šoną. Ne į tą pusę atsisėda. Ačiū. Ar ne kelinta šiandien diena? Kai plaukiam? Šešta. Šešta? Dieną plaukiam. Biškai vėluojam. Turėjom 10 išplaukiam pusę 11. Bet kaip Kanda. atrodo, kad... Kanda jo. Kanda reikia judėti, bet Jo. atrodo, kad
pasikrovom gerai energijos per naktį, davė lietaus, prabudino mus, bet neprarandam motivacijos ir kažkaip gera nuotaika ir judam tik į priekį. Tik varom į priekį, švilpuką turim, kepurę turim, rūbai džiūsta štai. Ai ne, tuoj rūbai džiūsta, prašau, va štai kur. Ką mes? Kol manęs nesukando. Gero kelio, čiuožiam. Kolega, neprisidirbkit reikalų. Neprisidirbkit reikalų. Atsargiai. Tai gal ateit padėt? Ateit padėt? Nu va, pagaliau. Kaip gražu. Eina sau.
Kaip oras, kolega? Geras, puikus oras, puikus. Aš ir sakau, tikra atgaiva. Taip, kalbiniai kaip tik skelbėsi mano tradiciškai. Faina. Oi, aš jau nebepavairuoju. Čia jūs irgi gražiai būtumėt, bet turiu biškį praplaukti. Nieko. Palengva šiandien plaukimas. Jo, kiek nuplaukėm. Nežinau, bet mėgaujamės. Va. Ant puntuko stoviu. Ant puntuko? Ant dubysos puntuko. Visos puntuko. Taip. Nu ką, keliaujam toliau, pailsėjom. Plauk. Pasroviui. Smagu, ne? Kaži kaip čia. Tiltukas atrodo normaliai. Priplaukiam Betygalos slėnį. Va. Užkasim truputį lašinukų. Arnas kalba telefonu su kažkuom. Pasistiprinsim. Dabar yra o jau 17 valandų, dar porą valandų paplauksim kažkur ir sustosim. Tai va, gal 3 paplauksim. Matysim. Bet Ariogalos nepasieksim. Niekaip.
praplėštas, dar kažkur pamanau. Šitas skaičius, lemba. Jie kaip paimtis šnūras ir apie pačiolą. Ne, tai ašgi buvau anam krante. Kam tu šnūrų tiek prikabini? Nu čia buvo 19 komandų. Čia buvo 19 komandų. O guminukų neradai? Tušti maišai. Visi tušti. Čia dar yra vandenyko. Nes galvoju, vienas turėjo likti. Neliko. Turi maišą tai? Neturiu. Neturi jokio maišo? Ne. O gal ir turiu, nežinau. Ką? Kažkokias mes neturi. Ne, nublemba, matai, aš kai stovykla baigės JOTVA. Turi peilio po ranka, bus greičiau. Peilį. Blemba, kur aš įsidėjau? Neturiu, jie yra užkamarkūrinti. Kur aš įsidėjęs esu? Aš visai pamiršau, matai, juos nuimti, kai baigėsi ten ta stovykla. Tai kaip gerai, kad mes plaukėm. Nu, tai gerai tas žygis. Va. Ne peilis, bet gal. Nu. Štai kur. Kažkas pamirša šniūrus nusiimti. Tai su pjūkliuku nuimsi? Nuimsi. Va. Jeigu ranką susipjausi. Ne, Arnai, nedaryk taip. Nesusipjaus tik rankos. Viską daryk švelniai, ramiai, gražiai. O ten tas baltas irgi to? Ne mano. Paliekam baltą. Tas baltas gal nuo užpernai. Tų detalių. Jo. Šalinama, kas palikta. Žiūrėk, kad užsitempiau save. Jo. Va. Puikiai. Įsivaizduoji? Tai mes jau Milašaičiuose. Visokių kliūčių buvom sutikę, bet šita ganėtinai specifinė. Tai nežinau. Manau, tie raudoni irklai jos traukia. Gal tu tos irklus dėk į vandenį? O jis skersai žiūri į tave. Keistų čia kliūčių mūsų tarpe. Pasiruoškit irkluot. Nefilmuokit, pasiruoškit irkluot. Aš manau, tie raudoni irklai jos traukia. Šauna per vidurį. Ta prikakojo prieš akis. Prikakojo. Jo. Šeštos dienos vakaras. Kaip čia apibūdinti dabar šitą vakarą?
6 dienos. Kaip apibūdintumėt šiandien dieną? Pasakiška diena. Kilometrais kiek? 38. 3,8 per 8 valandas. Per 8,5 valandas. Bet šiandien jūs pastebėjau, akimis matėt labai daug gyvūnų. Aš mėgavaus gamtą. Mėgavais gamta. Visiškai ramybė ir gamta. Na, aš irgi vienas trinių. Biški teko mums padirbėti, bėgant nuo audrų, Labai bėgom. bet ir spėjom. Jo, visur išlindom. Lyg papipėl sausį lygtai. Kažkaip, kaip ir atrodo, tos audros nelabai mus ir gąsdindavo, tiesiog praeidavo šonu. Dabar irgi kažin ar taip nebus. Va, kažkaip palapinės pastatytas, kažkaip tai Nes čia. draustiniai daužosi, bet mums tiesiog pakliūna tik tai. Lašeliai. Lašeliai. Tai valys mes. Vis tiek turim šiokią tokią pavėsinę. Kažkur tai čia neaišku kur. Ką? Vakarienį ir mėgoti. Vakarienė ir mes.